kas toliau Lentvary daugiau niekur nėra. Nu, šiaip laisvalaikiu, tarkime, yra ką veikti? Nėra. Nėra, ne? Nėra, nei nueit, nei pasėdėt, nei su vaiku, nei su šeima. Ko pasigendate? Na, galbūt daugiau pramogos. Pramogos vaikam, pramogų. Sporto kažkokių tais klubų daugiau. Žmonėm gal ir nieko. O jaunimai tai tiksliai. Nėra ką veikti. Nei klubo, nei... Nu, nieko, absoliučiai. Sakysim, jeigu jūs paklaustume dabar, kur galima papietauti Lentvary, tai aš jums tikrai nesiūlyčiau nieko. Nuvykti ar Trakus šalia esu, arba kur, nežinau. Tai vadinasi, geros maitinimo įstaigos Lentvary nėra? Ne, ne. Pati niekur neįčiau ir jums nesiūlyčiau. Pirmiausia, reikėtų pradėti verslą toje srityje, kurią geriausiai verslininkas išmano. Reikėtų pasitikrinti, ar pati verslo idėja yra perspektyvi, kokios yra rinkos plėtros galimybės, identifikuoti konkurentus. Toliau rekomenduojame pasirinkti verslo organizavimo formą. Nebūtina visada verslo pradžioje steigti įmonę, galima pradžioje veikti ir individualiai su verslo liudijimu arba veiklos pažymu. Taip pat verslo pradžioje yra nemažiau svarbu surinkti komandą, žmogiškuosius išteklius, kurie tikėtų verslininko verslo idėją, būtų pasirengę jam padėti tą verslą išvystyti. Taip pat rekomenduojame pasidomėti, ar verslui nereikalingi tam tikri leidimai. Jeigu verslininkas kuria maitinimo įstaigą, tai tikrai bus reikalingas higienos pasas, maisto tvarkymo pažymėjimas, greičiausiai bus reikalinga ir licencija alkoholio prekybai. Ir paskutinis etapas, rekomenduojame įsivertinti, kiek verslininkas turi sukaupęs kapitalo verslo pradžiai, kiek jis turi finansinių lėšų, galbūt turi tam tikras gamybos priemonės. Ir jeigu trūksta išorinio finansavimo investuotojo, tai šiuo atveju gali padėti kredito unija, kuri teikia mikrokreditus iš verslumo skatinimo fondo verslo pradžiai. Visiems verslumo skatinimo fondo paskolas gavusiems smulkiajam ir vidutiniam verslams yra kompensuojama 95% sumokėtų palūkanų bei dalis darbuotojų darbo užmokesčio.